Sveiki, tai aš šiandien norėjau papasakoti apie ilgo ir trumpo formato improvizaciją, kokie yra panašumai, kokie yra jų skirtumai, ką reiškia šitie terminai. Tai trumpo formato improvizacija yra atsiradusi iš Keith Johnstono, jisai gyveno Kanadoje, įkūrė teatro sportą. Ir trumpo formato improvizacija yra daugybė įvairių žaidimų su taisyklėm, labai aiškiom taisyklėm, kurios yra dažnai papasakoma žiūrovom. Žiūrovom labai aišku, kai yra atliekama trumpo formato improvizacija, nes vedėjas pristato žaidimą, ką atlikėjai scenoje atliks, jie tą žaidimą atlieka, įgyvendina, kartais jiems nepavyksta, jie sulaužo tam tikrą taisyklę, tam irgi atsiranda komedija, nes kartais labai sudėtingos būna sąlygos pratimo ar vaidinimo, ir toks atrodo kaip iššūkis atlikėjams, ir tu matai, kaip jie stengiasi, verčias per galvą, ir jiems labai sunku. Tai pavyzdžiui, trumpo formato improvizacijos žaidimas būtų koksai istorija po vieną žodį. Vedėjas pasako, atlikėjai dabar kurs istoriją po vieną žodį, ir jie kuria istoriją po vieną žodį, greitai sako žodžius, sukuria istoriją, žiūrovom aišku, pratimas atliktas, visiems smagu. Būna ir kokių sudėtingesnių pratimų, pavyzdžiui, yra kuriama istorija chronologiškai, kur pasakojimas vyksta nuo pradžios iki pabaigos, bet kartais vedėjas atsuka laiką atgal ir atlikėjai turi keliauti atbulomis, vaidinti atbulomis, paskui vėl vedėjas jos paprašo, kad istorija vystytų į priekį, istorija juda į priekį, paskui vedėjas vėl atsuka, vėl istorija juda į priekį, ir taip labai yra sunku atsiminti viską, ir atlikėjai dažnai kažką ar tai praleidžia, ar tai supaprastina, ar tai padaro kokią klaidą, nes tikrai labai yra didelis iššūkis, ir tam irgi yra daug komedijos, kai mes matome, kaip atlikėjai stengiasi, verčia per galvą, kenčia, jiems kartais pavyksta, žiūrovai už jas serga. Tai trumpo formato improvizacija yra labai toksai didelis aiškumas žiūrovams, atlikėjams, ir atlikėjams netgi tos taisyklės ne visą laiką yra kaip sunkumas ar apribojimas, tai yra kaip tik netgi gal sakyčiau pagalba, nes jiems nereikia galvoti, kaip sudominti žiūrovo kažkokią mechanizmą sugalvoti, nes jisai slypi pratime, yra užprogramuota pratime, kad yra kažkokia sėkmė, klaidos, kažkokie būdai atlikti tą pratimą efektingai. O ilgo formato improvizacijai, ją sukūrė Del Close, kuris Čikagoje buvo apsistojęs, ir ilgo formato improvizacijai mes nesakom taisyklių žiūrovom, mes dažniausiai išeinam į sceną ir pasakom, žiūrėkit, mes improvizuosim, viskas, kas bus sukurta improvizuota, ir mes stengiamės juos nustebinti. Mes kūrėme situacijas, scenas, tai primena teatrą, trumpą kažkokį teatro vaidinimą, dažnai vienas vaidinimas trunka nuo 15 minučių iki gal 40, jeigu labai patyrę improvizatoriai gal ir iš valandos vaidina, bet tai yra žymiai sunkiau negu galbūt atrodo ilgą laiką išvaidinti, nes labai yra sunku dėmesį išlaikyti, susidomėjimą išlaikyti žiūrovo nuo tom situacijom, atsiminti informaciją, kurią tu sukuri per tą visą ilgą laiką. Tai įprastai paimamas koks žiūrovų pasiūlymas ir sukuriame situacijas. Kas tose ilgo formato improvizacijos spektakliuose būna paslėpta kartais, ko žiūrovas nemato, tai yra tam tikra struktūra, kuri padeda tiek atlikėjams, tiek žiūrovams vaidinimą sekti ir surasti prasmę. Tai pavyzdžiui, gali būti kažkokia nuosekli istorija pasakojama, kur yra pagrindinis veikėjas, jisai sudarė su kažkokia problema, galbūt atsiranda priešininkas, jisai bando tą iššūkį įveikti, jisai galbūt įveikia tą iššūkį, vėl problemų atsiranda, ir tokia pamanom kaip herojaus kelionė. Kiti būdai yra, pavyzdžiui, yra keletas veikėjai, jie bendrauja scenai, ir mes pamatom situacijas, kurie yra tų veikėjų prisiminimai praeityje. Dar kitas būdas yra kurti daug skirtingų situacijų ir jas paskui chronologiškai su jomis judėti į priekį, ir pabaigoje tos istorijos visos susipina į vieną, apsipina ir pasidaro toks lyg efektas, lyg viskas nuo pat pradžių buvo susiję. Tai čia yra gana nemažai sunkumų ir iššūkių, nes skirtingai negu žaidimuose, čia mes turime patys savo susikurti kažkokius iššūkius, nustebinti žiūrovus, kažkokią netyčia, sugebėti taip savo iššūkį išmest, kad klaidą padarytume ir būtų visiems linksma ir smagu, nevaidinti saugiai, ieškoti visokių, kaip bendrai susikalbėti su komanda, kaip kartu stiprinti situacijas, aštrinti, ieškoti absurdo. Tai va čia tam tokių kaip ir rėmelių nėra, ir čia jau priklauso nuo atlikėjo, kokioje jisai mokykloje mokinas, kokius metodus naudoja, kai improvizuoja, kaip jisai sugeba sudominti žiūrovus. Tai va, yra ilgo formato improvizacija, kur mes žiūrovom taisyklines skelbiam, o trumpo formato improvizacijai mes viską paaiškinam. Žinoma, ir yra tokios kartais
maišytas dalykas, kai atliekam ilgą vaidinimą, tačiau vaidinimo metu mes žiūrovui kartais paaiškinam prieš tai labai daug detalių, taisyklių, pasiimam kažkokių pasiūlymų labai daug, kurios eigoj vaidinam ar kartais vaidinimą sustabdom ir žiūrovų paimam pasiūlymą. Tai toks yra kaip ir sumaišytas dalykas ilgojo trumpo formato improvizacija. Tai va, galbūt jeigu taip trumpai apibūdinus, o aš pats esu didelis fanas, aišku, ilgo formato improvizacijų, nes nėra ribų, tie žaidimai uždeda tam tikrus rėmelius, kaip ribas, tu jeigu atlieki diriguotą istoriją, kur aktoriai po kitom sako istoriją, nu tenais, nežinau, nenukeliausi į kokią tropikų salą ir nesuvaidinsi pirato, paskui galbūt nepateksi į kokią erdvėlaivį, ar damos istorijos namuos nesuvaidinsi. Toksai nenupiešia galbūt dalykų. Tai yra žaidimuose rėmeliai, o ilgo formato improvizacija tų rėmelių labai mažai ir yra tikrai kartais įdomus iššūkis, kaip atlikėjai visą laiką kažką kurti, rizikuoti, lipti per save, daryti dalykus, kad pažiūrėtum, kaip sekasi. Ir labai smagu yra, kad prikuri visokios situacijų, pabūni visokiais veikėjais ir žmonėm. Ir kartais irgi būna toks biški radiklumas, arba žmonės yra arba už trumpo ir nieko daugiau improvizacija formato, arba tik tai už ilgo. Tai šiaip tikram improvizacijos atlikėjai reikėtų ir to manau formato mokintis, nes trumpam mes mokinamės paduoti energijos, emocijų, tokios gyvybės, greit viską daryti, pasitikėti savim, ryžtingi sprendimai, greitai, drąsiai viską darom. O ilgo formato improvizaciją mes taip šiek tiek kartais biški ramiau, bet taip stengiamės protingai improvizuoti, taip susimąstyti, ką tai reiškia, ką šitoj situacijai reiškia. Jeigu aš pastačiau koją taip grakščiai, ar aš šokėjas, ar mes esam šokių pamokoje, bet kartais toks yra sulėtėjimas. Tai trumpo formato improvizacija kartais man asmeniškai nelabai būna patinka, kai būna didelis skubėjimas ir nesusikuria turinys. O ilgo formato improvizacija kaip tik kartais gali būti viskas per lėtai, žmonės vaidina per saugiai, nepriima ryžtingų sprendimų ir tada viskas taip pasidaro ramu, lėta, dumblėta ir neįdomu. Tai aš manau, nesvarbu, kurį formatą atlieki, yra svarbu labai lavinti save abiejose srityse ir tobulėti kaip improvizuojančiam žmogui. Ir tiesiog visi tie įgūdžiai galų gale susipina ir tu gali būti puikus atlikėjas. Ir netgi per pasirodymus galima atlikti miksą, pavyzdžiui, Londone viena stipriausių trupių, kur ten BBC jie atliko savo pasirodymus balsinius, dabar kažkaip vadinasi Improv Players jie vadinasi ir galima jas surasti, tai jie 1 valandą atlieka žaidimus, o kitą valandą po pertraukos jie atlieka ilgą improvizuotą vaidinimą ir žiūrovai gali patirti ir tą žanrą. Tai vat, visą laiką, kai improvizuosite ilgo improvizacijos stiliaus vaidinimus, nepamirškite aiškumo, bukumo, paprastumo, energijos, gyvybės, o jeigu trumpo improvizaciją improvizuosite, tai irgi neužsižaiskit vien tik taisyklių, nepamirškite, kad yra turinys, kažkoks gylio nebijot kartais paieškoti, veikėjų įdomių sukurti su prasmingom, įdomiom temom, problemom ir savybėm. Tai vat, aš manau, kad šiais laikais tai ne tik ilgo, ne tik trumpo yra improvizacija, bet reikėtų domėtis ją visą. Tai va, ačiū Jums už dėmesį ir tiek, iki kito karto.